What is internet? It's basically a bunch of cables and wires, mostly running on 1990s infrastructure. At Syntropy, we're using blockchain to bring the internet into the 21st century. Join us at syntropynet.com. Nu vis tiek, pripažinkime tą faktą, kad didžioji dalis žmonių, kurie domėsi kriptovaliutomis, domėsi tik tais dėl galimybės galbūt greitai uždirbti daug pinigų. Tas įėjimas, kurį jie padarė, yra žiauriai drąsus. Aš niekada nebūčiau pagalvos, kad valstybė gali taip per vieną dieną ar ten per vieną mėnesį priimti statymą ir prilyginti bitkoiną dolerį. Prie kripto rinkos brandos artėjame, nes atsiranda jau beveik tokia pseudo reglamentuota rinka, o galbūt net greitų metų ir stipriai reglamentuota. Ateityje šalitui pirks pieną patys ir Tesla galės užsipilti, nu ne kūro, bet užsikrauti savo akumuliatorius tiesiogiai su kriptovaliutom. Sveiki, mėly Laisvės TV pinigai kanalo žiūrovai, čia podcastas į pliusą. Kartu su mūsų partneriu įmonė Syntropy mes mėginame padėti jums susivaikyti, kas vyksta investicijų ir kriptovaliutų pasaulyje. Jeigu pirmajame podcaste mes kalbėjome apie akcijas, apie tokį instrumentą, antrasis podcastas yra skirtas kriptovaliutoms. Ir mes iš tikrųjų pradėsime nuo pačios pradžios, nes jeigu apie akcijas aš tikrai jaučiausi galintis būti, na, faktiškai lygiavertis pašnekovas savo svečiams per pirmąjį podcastą, tai dabar aš esu žalias grybukas po stalu vaikščiojęs, kas yra susiję su kriptovaliutomis ir dėl to klausinėsiu ilgai, nuobodžiai, bet galbūt pasidarys man ir jums kažkas aiškiau. Apie tai šiandien kalbėsime su Mariumi Jurgilu, Lietuvos banko valdybos nariu. Labas, Marium. Sveiki. Ir kriptovaliutų prekybos platformos CoinGate vadovų Dmitrijum Borisenka. Dmitrijau, sveiki. Sveiki. Tai gerai, viskas, du specialistai sėdi ir žalias grybas, kuris neturi supratimo, kas yra kripto. Aš esu girdėjęs terminus, be abejo, kažkur kažką girdėjau. Dmitrijau, pradėkim nuo pat pradžių. Kriptovaliuta, kas tai yra, tada perėsim prie blockchaino ir tada mėginsim kažkaip sujungti. Ar įmanoma tai paaiškinti paprasta kalba? Įmanoma, bet žinokit, paprasčiau bus pradėti visgi nuo blockchaino, kas gerai atrodytų yra sudėtingesnis klausimas, tai išvertus yra blokų grandinė, bet kad tai paaiškinti, aš pats turėčiau save nukelti 2012, kada aš pats pirmą kartą susipažinau su tom, kas yra blockchainas, kas yra bitcoinas, tai buvo labai dar senas laikas, sakykime. Ir mes pradėjom važinėti konferencijas į Berlyną, į Londoną, į pirmasis bitcoino ir blockchaino konferencijas. Ir tuo metu publika, kuri rinkdavosi, jinai būdavo visiškai kitokia, negu renkasi labai dažnai dabar. Tai reiškia, tai buvo kriptografijos ekspertai, matematikai, žmonės ultraliberalių pažiūrų, ar ne. Tai yra žmonės, kurie iš esmės kaip vizionieriai žiūrėjo tą technologiją, kuri turėtų pakeisti pasaulį. Ir aš labai dažnai darydavau klaidą, kurią daro žmonės šiais laikais. Aš žiūrėjau į visą tą bumą, hypą per merkantilę prizmę. Nes aš galvoju, okei, tai va čia visi žmonės. Kur čia biznis, ne? Kur čia biznis ir kur čia ta ateitis, ar ne? Aš galvoju, kad jeigu čia yra daug protingų žmonių kambarį, ar ne, kažkokioj konferencijai, ir jeigu bitkoino kaina yra X, ar ne, tuo metu ten buvo 100-200 dolerių, tai reiškia, kai bus bitkoino kaina 50 tūkstančių, šitie žmonės bus turtingi ir čia bus šiuose ateitis, ar ne, apie ką aš neka. Bet praėjo, fast forward praėjo 8 metai. Ir aš tik dabar pradėjau suvokti vat, tų žmonių, reiškia, viziją, apie ką jie norėjo pasakyti. Tai reiškia, kaina išaugo, o žmonės liko prie savo vertybių, prie savo principų kurti decentralizuotą ekonomiką. Tai ką tai reiškia, kad iš esmės pasaulis, kurio ateitis, kuriame nėra tarpininkų. Tai vat, bitcoinas, ethereumas, litecoinas yra išdava to, kas yra blokų grandinė. Tai reiškia, galimybę sukurti kažkokį pasitikėjimo mechanizmą, kuris nebus pririštas prie vieno reguliatoriaus ar prie vienos įmonės, kuri reguliuoja, kas kokius pavedimus gali daryti, negali daryti, kaip bus įskaitoma ar neįskaitoma. Tai čia sudėtingas gal toks biškiai ekskursas. Sudėtingas, taip. Sudėtingas ekskursas, bet tie žmonės tuo metu, apie ką aš nekėjau, va dabar yra virsmas. Dabar mes turime jau antro lygio tas sudėtingas blokų grandinės technologijas, kaip Ethereum'as, kaip Cardano, kaip Solana, kuri
gali pakeisti ir keičia po truputį pasaulį. Mario, Dmitrijus sudėtingai aiškina. Nepykit, aš galiu netgi, žinai, kaip toksai vat, recipientas rašyti pažymus. Man per sudėtinga. Galima dar paprasčiau. Aš kažkiek supratau apie decentralizavimą, kad reikia išmesti tarpininką. Aš nežinau, gyvenimiškais pavyzdžiais. Galim kažkaip dar paprasčiau paaiškinti, kaip tu galvoji? Jo, tai sakyčiau, paaiškinti paprastai yra sunkiausia. Taip, žinau. Jo, tai va, kaip Vilniaus universiteto partnerystės profesorius, pabandysiu paaiškinti paprastai. Tai, pradžioje nieko nebuvo. Tai nuo tos vietos gal reikėtų pradėti, ar ne, tai žmonės keisdavosi daiktais. Bet atsirado ir jie vienas kitą pažinojo, buvo bendruomenės ir pasaulis sudėtingėjo, artėjome link mūsų laikų ir mes pradėjome bendrauti netgi kaip ir šiandieną, kai vienas kitą truputį pažįstam, bet gal pasitikim, bet ne visiškai. Ir mums reikia kažkokio, tai kaip Dmitrijus ir minėjo, pasitikėjimo elemento, kuris leistų mums vienas su kitu užsiimti ekonominėmis transakcijomis. Ir tas pasitikėjimo vienetas mūsų visuomenėje yra pinigai dažniausiai. Tai yra kažkoksai tai instrumentas, kuris turi fiksuotą ar kažkiek fiksuotą vertę, yra reglamentuotas, jį kažkas tenais išleidžia, kuo mes labiau pasitikim negu vienas kitu, nes at, jeigu aš duosiu savo skolos raštelį Dmitrijui, Dmitrijus sakys, o ką aš su juo darysiu, ar galiu nueiti į nusipirkti pieną. Ne, bet jeigu duosiu su Kristinos parašu, Christine Lagarde, ECB pasirašyta eurą, Dmitrijus žino, ką su juo daryti. Taip. Bet istorijai bėgant ir tekant atsiranda visuomenė žmonių, kurie sako, aš nepasitikiu šitą sistemą, ar jie reikia pasitikėti ar ne, aš nekvestionuoju to fakto, bet jie sako, čia bus blogai, ten yra kabala, ten kažkokie reikalai ir mes norim turėti savo alternatyvą. Aš nenoriu kurti tokios pačios problemos, kokia buvo, nes jinai yra kažkokie susitarimai, jie ten centriniai bankai, jie ten kažką leidžia, yra valstybė. Aš noriu decentralizuoto sprendimo, kur mes visi kaip bendruomenė galime išleisti kažką, ko mes labiau pasitikim. Bet mes vieni kitų nepasitikim. Ir vat, ką Dmitrijus minėjo, ta blokų grandinių technologija leidžia žmonėm, kurie neturi jokio tiesioginio kontakto vieni su kitais, sukurti pasitikėjimą bet kuo. Gerai, kaip? Va čia dabar turbūt yra esminis klausimas abiems, nes žinai, čia nelaukim, kol aš pavyzdys. Ja. Man paprasta pavyzdys, kaip? Čia mes šnekėjom apie filosofiją, o kas liečia pragmatinį panaudojimą, tai yra iš esmės naujas būdas užrašyti informaciją atviram kontekste. Mhm. Tai tęsiant, tai bet, jūsų namas, jums priklauso ar ne? Kaip sužinoti? Pasitikrinti registrų centre. Aha. O vat, tokioje valstybėje kaip Greikijoje registrų centro nėra. Taip. Turi popierių tavo? Neturi? Aš šaržuoju. Taip, taip. Tai, o Afrikoje. Tai vat, registras yra kaip centralizuota vieta, kur užtikrina tiesą. Jūsų kišenė yra pinigas, vadinasi jūsų. Jeigu atėmiau, vadinasi mano. Hmm. O vat, blokų grandinė ar decentralizuotas būdas, bitcoinas, jisai fiksuoja nuosavybę ar įrašą, tokių išskaidytų būdų, kur visi mes sutariam konsensuso pagrindu, kad tai yra jūsų arba mano, priklauso jum arba ne jum. Ir būtent tai ir žavi ne tik tais kriptovaliutos rinkos dalyvius, bet taipogi ir institucijos, kurios yra susidomėjusios šitą technologiją kaip tokia. Gerai, kaip, aš vis tiek čia bandysiu, klausinėsiu, kol suprasiu. Bandom. Pati blokų grandinė. Taip. Kaip tai veikia? Kaip atsiranda tas pasitikėjimas, kurio nebeliko centralizuota institucija? Įsivaizduokime, kad mes turime Excelio failą. Mm-hmm. Ir mūsų yra vat, trys žmonės, kurie tarpusavyje Excelio failų dalinasi. Taip. Ir nežinau, kiekvieną dieną, kada mes atliekame kažkokius pavydimus, mes užrašome. Andrius pervedė Mariju, Marius pervedė Dmitrijui, Dmitrijus ten kažkurią dieną, pavyzdžiui, pervedė atgal Mariju ir panašiai ir panašiai. Tai kad suprasti jau taip visiškai banaliai, iš esmės blockchainas, paprasta kalba šnekant, tai yra didelė Excelio lentelė, kurią dalinasi visi dalyviai, kurie nori prisijungti prie tinklo. Tai reiškia, aš prisijungiu prie tinklo, suvaliduoju visus blokus, tai yra visas transakcijas, kurias vyko jūsų Excelė. Ir naujus įrašus mes darome tik tais, jeigu
yra susitarimas, vadinamas konsensusas, ar ne? Šiai dienai pagrindinis susitarimas, ant kurio veikia visas bitkoinas, yra, yra vadinamos miningo principas, proof of work, kada mes sakome, kad tam, kad įrašyti naują įrašą, aš turiu sugaišti resursų elektros. Ir dažniausiai tai vyksta tiesiog kriptografijos metodu. Aš turiu ištraukti šaknį tokį, kad skaičių seka būtų 24 iš eilės nuliai. Ir tu ieškok with computing powers, nu, ta prasme, su mašinu, su kompiuteriu gale, bandyk surasti tokį skaičių ir tau užtruks tai laiko. Su paprastais kompiuteriais tai neįmanoma padaryti. Tai vat, dėl ko aš ir sakau, kad tai yra paprastas, atviras būdas įrašyti naują informaciją. Ir šit gali bet kas Excel'e. Kaip ir, ar ne, paprastais pavyzdžiai šnekant. Bet blockchain'e, ir konkrečiai bitcoin'e, įrašyti gali tik tas, kuris atranda likties sprendimą. Ir tai ir padaro iš esmės visą sistemą saugią, nes bet kas negali ateiti ir negali sugadinti tos pasitikėjimo sistemos. Mariu. Viskas, ką pasakė Dmitrijus, yra tiesa. Aš pabandysiu paprasčiau. Bandykim, ieškokim to būdant, nes aš iki tikrai ne kartą buvo gerai viskas. Po to, kai prasidėjo lygtis ištraukta šaknys, kad būtų 24-0, aš suprantu dabar, kodėl pradžioje ten atėjo matematikai ir kriptografai. Ta prasme, tokiems paprastiems žmonėms, kaip aš, ten ne vieta buvo, akivaizdžiai 12 metais. Tie patys principai, kurie naudojami kriptovaliutose, jie naudojami užtikrinti, kad mūsų apsikeitimai, informacija būtų saugus, SSL standartai ir visa kita. Bet sakiau, paprasčiau, bandysiu. Vat jūs turite piniginį vienetą, popieriuką, iš kur man žinoti, kad jis tikras. Nu, mes žinom, ką daryti. Pažiūri ten prieš saulę, ten pačiupinėji, pabraukai, turi būti substratas, naudojamas, tinkamas, kas žino, tas žino. Yra būdas patikrinti. Taip. Aha, patikrinti nekainuoja labai brangiai, nes man pažiūri, pagaminti. Jeigu aš norėčiau, vat, kaip tie kažkada kauniečiai, pagaminti tokį padeurą, jau būtų bėdų. Nes yra tiek išdevelopinta šita technologija, kad norint padirbti eurą, kainuotų brangiai. Ir tampa nebeapsimoka bandyti padirbti, negu nebent kokias stambias kupiūras. Mhm. Taip. Tai panašių principų ir logika yra grįstas ir kriptovaliutos principas. Tu nori, kaip Dmitrijus sakė, į Excel'io lentelę įrašyti įrašą, kad šiaip tai ne Andriui priklauso ta 100 bitcoinų, o man. Aš įrašysiu ir viskas. Ne. Norint tą padaryti, tau reikės suvaikščioti tiek klumpių, kad kainuos 150 bitcoinų. Ir sakai, neapsimoka tada. Ir sistema sako, pala dar. Žiūrėk, tu nebandyk nulaužti sistemos, bandykime ją kartu apsaugoti. Ir tas bandymas apsaugoti, būtent ir yra tas vat, kasimas, miningas, kuris ir užtikrina, kad mes užtvirtinam šitas transakcijas, kurios yra padarytos, ir jas užrakinam tokių vat, kriptologinių raktų, kurio nulaužimas visiems tampa yra na, labai sudėtingų. Gerai, bet ar tada tai reiškia, kad vietoj vieno centrinio reguliatoriaus, kuris, tarkim, 500 metų, na, jeigu imam kaip banknoto istoriją, buvo pirkliai, centriniai bankai ir taip toliau, mes dabar turim visą bendruomenę taip. Tokių mini reguliatorių, kurie taip. Turi tarpusavį susiturti. Aš teisingai suprantu. Tai jie nei reguliatoriai, nei ką, mes esam dalyviai. Mes validatoriai. Jo. Mhm. Mes pastikrinam, ar įrašytas įrašas atitinka matematinę lygtį, ar atitinka algoritmą, pagal kurį buvo priimtas susitarimas, tas vadinamas konsensusas. Mes čia palėtėm tik vieną dalį, mes palėtėm proof of work, yra dar proof of stake, kada tu iš esmės irgi darai kasimo mechanizmą, bet tu įdedi dalį savo pinigų į tą procesą. Ir gaunasi toks truputėlį šovimas savo kojas. Tau nėra principo tos sistemos laužti, jeigu tu pats esi įdėjęs savo pinigus į tą sistemą. Suprantat, ką aš turiu minėti. Ta prasme. Taip. Taip, bet man vis tiek skamba kaip truputėlį, aš suprantu dabar, kodėl yra hype'as, o kas skamba kaip juodoji magija kažkokia, jeigu taip visai atvirai. Todėl, kad vėlgi, kokia turi būti imtis va šitos bendruomenės? Ta prasme, jeigu trys žmonės susitaria, čia jau viskas okay? Taip. Jeigu trys žmonės susitarė ir jeigu tinklas yra apsaugotas, jeigu nėra intereso jį atakuoti, jūs galite trijų žmonių kontekste daryti puikią blokų grandinių ekonomiką. Bet iš esmės, aišku, dėl to naujos technologijos ir nauji blockchainai ir atsiranda, dėl to, kad kiekvienas iš jų dabar jau 21 metais jisai apima labai kažkokią konkrečią sritį, kurią nori išspręsti. Mhm. Pavyzdžiui. Pavyzdžiui, nuosavybės registras, nuosavybės įrašas, ar ne?
Dabar vat, mes turime visą hype su tais pačiais NFT. Tai aš manau, kad NFT dabar tikrai yra burbule, bet iš esmės perspektyva yra ateitis, kur šita technologija atsidurs, jinai tikrai bus labai didelė. Tai va šiai dienai tai yra įrašas apie, kas yra išleidęs tą kažkokį tai meno dirbinį ar kažkokį tai, kažkokį meno vertybę, bet ateity mes greičiausiai galėsime jais atsiskaityti visokios žaidimas arba jos įsigyti kaip kažkokius kolekcinius dalykus arba jos keisti ten ar pardavinėti kažkokiam kitam markete. Ta prasme, labai dažnai pirmas first movers būna, reiškia, indėlis į kažkokią tai ekonomiką, į kažkokią tai inovaciją ir jisai dar būna neįvertintas iki galo. Bet kadangi visi laukia kito Bitcoin arba kito Ethereum arba kito Amazono, visi labai išpučia tą, reiškia, technologiją, nes galvoja, kad tai pakeis pasaulį. Čia vat dėl ko atsiranda visas tas hype'as. Nauja inovacija, jinai atsiranda, jie sukuria žmonės, kurie labai puikiai moka programuoti ir matematikai, bet tada ateina visiškai 21 amžius ir visa situacija su išpūstom kainom ir visi sudeda į tai pinigus ir tai iš esmės tas merkantilus pradas, jisai praranda bet kokį žavisį, nes tada visi šnekame ne apie tai, kas bus su šita technologija už 5 metų, o kodėl dabar tai yra burbulė kažkokia. Ar, Mariu, va čia klausimas vėlgi, ar man teisingai susidaro įspūdis, kad mes kalbam apie sąlyginai nedidelę grupę elitinių žmonių, su elitiniu suvokimu, kaip tai vyksta, nes jų jie yra kitokio mąstymo žmonės, yra matematikai, vat, kriptografai, kurie iš principo nusprendė, mes dabar būsim naujieji New World Order. Ne. Ne, netiesa, klaidingas supratimas, okay. Nes jūs galite tapti tuo, jums nereikia suprasti, kaip tai veikia, jūs prasisinčiate ir tampate tinklo dalimi ir tuo, kuris vat, bando gaminti tos pinigėlius. Bet kad tik ne apie pinigus būtų. Čendrius, iš kur mes žinom, kas validuos jūsų identitetą? Pasas. To įsitrauksite, ar ne? Taip. Kieno išduota? Be šarkios kitokios institucijos, kur žinom, kad jeigu ką, vat, naisim policiją patikės. Reguliatorius, vėlgi. Ne. Esmė, kad centralizuota institucija, kuri pasako, kad na, tik tais jos išduoti dokumentai patvirtina, kad čia yra Andrius. Taip. Vadinasi, jeigu aš esu kažkokiam versle, kur man reikia žinoti tiksliai, su kuo aš turiu reikalą, aš esu priverstas naudotis valstybės šita paslauga, identiteto paslauga. Kodėl? Kodėl negali privatus verslas to daryti? Kodėl negali asmenis? Kodėl aš turiu turėti tą tarpininką, kuris tą daro? Kodėl ir yra būdas vat, identiteto užtikrinti decentralizuotų vėl būdu, be valstybės, be institucijos įsikišimo. Ir tai tampa labai svarbu, nes įvairūs verslo modeliai ieško efektyvumo ir nenori to tarpininko. Mhm. Aš pateikiau būtent nefinansinį pavyzdį, nes identitetas irgi reikalingas kažkam. Kas kitas tarpininkas finansuose yra? Pinigai. Pinigai, centralizuota institucija, kurios laikai, bankas, o aš kepu bandelės ir noriu parduoti jas savo vartotojams, kodėl aš turiu naudotis tarpininko kažkokią paslaugą. Kodėl aš aptarnaudamas mokėjimus turiu gauti kortelių skaitytuvą ir vėl tapti šitos sistemos dalimi. Kodėl aš negaliu tiesiogiai? Vat, turiu tuos vienetus, ar gaunu juos ir tiesiogiai bendrauju. Aš noriu to tiesioginio bendravimo. Išmesti tarpininką. Vėlgi grįžtam prie to paties. Išmetus tarpininką atsiranda mano galva atsiranda kažkur pasitikėjimo stygius. Kodėl aš turiu pasitikėti dabar, jeigu 500 metų, nu, aš grubiai tai šneku, ne, mes pasitikėjom draudimo bendrovėm, pasitikėjom bankais, pasitikėjom registrais, pasitikėjom valstybės evoliucija. Ir dabar ateina, va, kaip Dimitrius labai gerai pasakė, ultralibertarai ir sako, ne, bus kitaip, bet patikėkit mumis. O kodėl aš turiu patikėti jais? Kuo jūs esat patikimi? Galiu. Tuo, ir pada, jo, Dimitrius. Tai, trumpai. Tai teisingas komentaras, tai iš esmėsgi finansų sistema irgi, na, su ja nieko blogo nevyko. Andriu teisingai sako, nugi stabili. Ir mokėjimus veikia sistema stabiliai, niekas nesugriuva. Bet yra vietos ekonomikos, kurios kelia klausimų. Irgi pagristai. Tai ant valstybių sienų. Ar rusai pasitiki Amerikos finansų sistema? Dolerių? Taip. Bet sako, žiūrėkit, Amerika paėmė ir išjungė Iraną iš atsiskaitimų sistemos, nes
geopolitinės priežastys. O jeigu mums tai padarys? Ar mes norim su jais būti integruoti? Gal mums reikia turėti savo? Sako, žiūrėk, Rusai atsiskaito parduotuvėse Visa, Mastercard kortelėmis. Čia mes priklausome, kūriam savo. Bet jeigu visi kurs savo, o kaip tarpusavyje atsiskaitinės? Suranda vieta. Ir būtent į tą vietą ir į tą vat, taiko tokie pasiūlymai kaip Facebook'o Libra, Diemas, kuris irgi yra kriptovaliuta. Aišku, jeigu pakalbėsim apie stabilias valiutas, tai yra tų vietų. Žinot, aš puikiai suprantu tą non-konformistinį pradą, kada ateina ta ultra liberalus žmonės ir sako, kad čia New World Order turi būti ir viską turim keist, bet aš gal kiek esu konservatyvesnis ir aš visą laiką sakau, kad galbūt tai yra dar vienas būdas diversifikuoti savo aktyvus, savo atsiskaitimus ar tiesiog kažkokius pinigus srautus ar panašiai, nes kad ir kokia finansinė sistema atrodytų puikiai, bet jinai veikia, kol nebeveikia. Ar ne? Mes turime istoriją su Lehman Brothers, mes turime istorijas net Lietuvoje su Ūkio banku, Snoro banku. Ir neaišku, kur šiais laikais, ar ne, va šitas situacija su pinigų spausdinimu, kur jinai prives. Bet matai, aš tai galbūt tik patikrinsiu, kad mes turbūt, kad ir šitie pavyzdžiai, kurie buvo Dimitrijų paties paminėti, čia, ar čia yra sistemos problema, ar čia yra personalijų problema, nes bent jau šitie... Čia yra irgi pasitikėjimo dalykas. Absoliučiai, ta prasme, tai yra personalijos problema. Na, bet taip, Vienas bičas vienam banke nusprendė, kad indėlininkų pinigai yra gal labiau jo pinigai negu indėlininkų. Taip, be abejo, bet žinot, na, mes gyvename visuomenėje, kurioje turime saugiklius, kad tokie dalykai neįvyktų. Ar ne? Jeigu aš įdedu pinigus į banką, aš aišku, yra ten investicijų draudimas, bet mes atsimenom irgi įvairių krepšininkų istorijas, kurie laikė daugiau negu 100 000 ir kurie prarado pinigus. Tai saugikliai veikia irgi, bet ne visada ir su tais pačiais ten Lehman Brothers, tai ten irgi visiškai kita situacija įvyko, bet galutiniam variantės, it all works until it doesn't. Tai aš ką noriu pasakyti, kad mano požiūriu blokų grandinė ar bitkoinai ar tyrimas, jisai neprivalo pakeisti pasaulį, jisai privalo jį papildyti. Jisai privalo papildyti savo sprendimu ir kad žmonės galėtų turėti galimybę vat, gyventi be tarpininko, jeigu jie pasitiki kodų ir jeigu jie pasitiki na, blokų grandinę pačią. O jau tada patys žmonės ir atsifiltruos, kai kuriems reikia pasitikėjimo, kad kažkas garantuotų, ar ne, kad jeigu pinigai išeina iš banko, kad bankas už juos vis tiek atsako ir gali gražinti, jeigu iš tavęs ten išviliojo sukčiai pinigus arba, nežinau, arba pervedė kažkur tai, kur kokia nors finansinė piramidė, bitkoinė, tas yra neįmanoma, tu padarai pavedimą ir ačiū viso gero. Bet jeigu tu nenori būti tos sistemos dalim ir nenori, kad vėl papultų tokią situaciją, kur nesiniai įvyko su tuo pačiu Wirecardu, naudokis bitkoinu, naudokis į tyrimą. Ir pasaulis jau tam yra pasiruošęs 21 metais. Gerai, tai ponai, bitkoinas, o tada ir pakalbėkime apie kriptovaliutą, na ir jos turbūt veida pagrindinį, aišku, yra kitos, yra galybė tų kriptovaliutų, to ir taip tarsi, bet pagrindinis veidas bitkoinas, kaip jis vystėsi, kaip jis atsirado ir kaip jį vėlgi paaiškinti, kas po juo slypi, kuo jis yra paremtas, jūs sakot, tik kiek kodų. Labai rimtas toks čia, nu, man jau tokia, net šiek tiek, aš kadangi labai mėgstu kiberpankų literatūrą, tai dažnai tas tikėjimos kodų yra prilyginamas religijai tam tikram. Na, tikėk Dievo. Mes negalim paaiškinti, tikėk, tai va čia, tikėk skaitmena, tikėk trust in cipher. Mariu, kaip paaiškinti dabar? Man vėl, aš čia dabar tikrai užsimsiu šitą rolę, matau, aš šiandien. Jo, tai šitas klausimas yra... Atsakymas šitą klausimą yra dinaminis ir kintantis laike. Prieš 5 metus atsakymas būtų vienoks, dabar yra kitoks, o koks bus po, netgi po metų, galima... O, gerai, kokie buvo tie atsakymai? Kodėl ir kaip jie keičiasi? Tai kaip ir minėjau prieš tai, pačioje pradžioje, tai buvo idėja, kad mes galime sukurti atsvarą centralizuotai sistemai, bet tik tais kaip idėja. Kam jinai bus naudojama? Ar jinai veiks? Kokie bus principai užtikrinantis, kad būtent žmonės pasitikės ir naudos ją. Ar jinai netgi dabar yra naudojama atsiskaitimas? Nėra. Ir aš čia noriu vieną mintį iš karto pasakyti. Mano nuomonė, nu vis tiek, pripažinkime tą faktą, kad didžioji dalis žmonių, kurie domėsi kriptovaliutomis, domėsi tik tais dėl galimybės galbūt greitai uždirbti daug pinigų.
ne dėl to, kad jie nori patogiau ir pigiau atsiskaityti už kirpyklą pas savo kirpę. Kodėl yra tokia galimybė daug uždirbti ir atsiranda tenais? Nes standartizuotame, normaliam finansų pasaulyje, na, niekas man neleidžia su tiek ne savo pinigų truputėlį paspekuliuoti. Kur dar aš galiu pabandyti palošti? Lošimai reglamentuoti, bankas neskolina, nekilnojamo turto investavimas irgi, kaip sakant, yra reglamentuotas. Kur dar galiu pasiskolinti, duoti vieną eurą savo, pasiskolinti 99 ir pastatyti 100 ir jeigu susviruos rinką, uždirbti arba pralošti. Kripto rinka tampa labai patraukli. Tai sakau, kai mane kreipiasi jaunuoliai ir sako, klausyk, Mariau, tai kur čia man investuoti? Sakau, nu, yra ten augimo rinka, yra ETF-ai, aha, o kiek ten galima? Nu, ten... 10-15. 10 tiek procentų. Tai jis sako, aš crowdfundingo platformose te galiu uždirbti. O kokie sviravimai yra kripto rinkose? Tai... Ar tai gerai ar blogai, vėlgi aš nevertinu čia. Ar ne, aš tik sakau, kokia motivacija yra? Labai tokia pirma pradė. Žmonės nori. Godumas yra labai stipri emocija ir turbūt bet koks investuotojas, jeigu tu nesi godus, na, aš turiu meni, kad nebent tu esi ten ultrakonservatyvus fondas, kuris valdo labai rimtų žmonių pinigus, kurie pasakė tau, tu negali būti godus, ar ne, tu turi mums garantuoti, ten, nežinau, 4% ir nedrįsk kažko daugiau daryti. Dmitrijau, bet godumas, jis tuo pačiu metu, ar jisai sąlygoja ir tą tokį stiprų volatility, nes pasižiūrėkim, to paties bitkoino kalneliai, taip. Nu, net amerikietiškais nepavadins, ar ne, ir tai yra pavojinga, ar ne? Tai yra pavojinga, bet čia ir atsiranda, kad viską reikia vertinti su kažkokiu rizikos apetitu. Jeigu tu visus pinigus sudėjai į... Jeigu visus kiaušinius sudėjai vieną pintinę, nu, tai tikėtina, kad tu jas gali visus ir prarasti vienu metu. Tai aš, kaip ir minėjau, aš nesu šalininkas vien tik tais ten investuoti, sakykime, aktyvus kažkokius į kriptovaliutas. Aš manau, kad tas apetitas turi būti pasvertas ir jisai turi būti išdalintas, logiškai ir protingai. Bet dėl ko galbūt norėčiau dar pasakyti, kad su kas liečia mokėjimus, kadangi mes darome mokėjimų biznį iš esmės ir mes sujungiame visą pasaulį su sistema, kuri, kaip mums atrodo, jinai bus tiesiog, jinai per 2-3 metus bus kaip standartinės atsiskaitimo priemonė, kaip PayPal'as, kaip kreditinės kortelės. Mes žinom, mes matome tą tiesiog tendenciją, kad anksčiau tai buvo tik tais labai siauras segmentas, visokie ten serveriai, visokie domenų paslaugos ar kažkokie labai specifinės nišos produktai. Šiai dienai visa prekyba, nors ne visa prekyba, bet prekybininkai ateina į kriptovaliutų surinkimą. Galbūt bitkoinas yra per brangus kaip pirminė technologija, bet joje yra antra technologija, kuri vadinasi Lightning Network, kuri leidžia daryti daug didesnį atsiskaitimų kiekį su beveik su labai mažais kaštais. Bet apie tai galbūt mes pašnekėsime. Jo, čia mes jau peršokam tris žingsnelius į priekį. Man dar, žinai, klausimas, vat, vėlgi, o Dimitri, pats sutinki su Marium, kad noras investuoti ir naudoti sprogą arba rizikuoti, jis šiuo metu yra masyviai nusvėręs kitus privalumus, kurios gali suteikti kriptovaliutos. Aš, Andriu, vis tiek noriu grįžti prie godumo dalyko gerai. Gerai. Putėlį patikslinti. Yra, reiškia, priemonių, į kurias mes galime investuoti, kurios turi labai pragmatinius skaičius, ar ne, kur yra geri rodikliai fundamentalus, ar ne, ir vat vienoje iš jūsų laidų, kaip tik vat buvo pateikiamas pavyzdys, kur ten 4% graža, viskas aišku ir funkcionuoja puikiai, ar ne. Tai jeigu mes žiūrėsime taip pragmatiškai, finansų rinka yra kita labai puiki įmonė, kuri turi nuostabią valdybą, kuri turi inovatyvius produktus ir kuri turi nerealius fundamentalius rodiklius, tai yra Philip Morris. Ir jie moka 4,5% dividendų kasmet. Mhm. Bet fundamentaliai ateitis tokios įmonės yra plaučių vėžys. O, sakykime, pasiėmus tą pačią Tesla, kuri, ar ne, tai yra, na, kita medalio pusė, tai yra augimo stoksai, kurie turi didelį potencialą tapti kuom. Kokia yra fundamentaliai ateitis? Automobiliai, taksi paslaugos, ar ne, kurias visas pervežimo biznis, kurį galima būtų perkelti ten 21 amžiui ir jį
automatizuoti, ar ne? Tai lygiai tas pats yra ir su blockchaino technologija, ar ne? Mes be abejo turime didžią dalį traderių, kurie tiesiog ateina ir nori užsidirbti pinigų. Ir yra žmonės, kurie investuoja, tai ne, tai patys hedge fondai, tas pats PayPal'as, tai patys įmonės, venture capital įmonės, kurios investuoja į tokias įmonės, kaip mūsų daleiskime, ar ne, kurios mato, kad okay, fundamentaliai ateitis bitkoino yra ateitis be tarpininkų. Ir čia yra labai svarbu suprasti, merkantilė situacija, kiek kas uždirbo ir kiek kas prarado, 25 metai nuo dabar gali neturėti iš vis jokio grūdo. Bet kiek žmonių yra, kurie mąsto tokiom kategorijom, kas bus 25 metai po. Aš pavyzdžiui, žinai, bet aš suprantu, kad tai yra fikcija, bet labai smagus serialas yra Billions, ar ne, kur tikrai paprastai paaiškina įvairius dalykus ir vat vieno iš paskutinių serijų irgi buvo, net ir šitas klausimas buvo, taip. kai Access pagrindinis veikėjas tiesiog vien tam, kad atkeršytų realiai sustabdė žalią industriją, išpardavė juos ir įsuko naftos ir tų visų, reiškia, teršėjų industriją ten visi va, tam, kad uždirbtų. Tai čia, aišku, atsiranda tam tikri moraliniai klausimai. Taip. Bet man dabar vat, kitas klausimas, kuris irgi imant ir lyginant, jeigu mes jau kalbam apie investicijas. Kai aš perku Tesla, aš suprantu, ką aš perku. Net ir nebūdamas mega super įsigilinęs. Ne? Aš suprantu. Antras mano žingsnis, kad aš galbūt net jau ir žinau tam tikrus rodiklius jų. Vat, fundamentinė analizė, aš galiu pasidaryti, kad ir kažkokia primityvė. Tas pats yra su Apple'u. Tu supranti, kad jeigu jie išleis gerą telefoną, geri pardavimai bus, tai nu, aš uždirbsiu. Taip. Aš perku bitcoiną. Ar vidutinis dabar, 21 metais, ar vidutinis investuotojas, ar jisai supranta, ką jis perka? Aš vieną tik tais greit repliką ir atiduosiu Mariu žodį. Jeigu mes paimsime praeitų metų, lygi vat prieš metus laiko, kai buvo didelis šuolis kriptovaliutų rinkoje kainos prasme, jeigu jūs pasižiūrėsit, kiek įdėjo pinigų retail investuoti ir institucijai investuoti, tai santykis bus du trečdaliai bus, kad tas influksas naujų pinigų atėjo iš institucinių investuotų. PayPal'as, Massachusetts Insurance Fund ir ten daugelis kitų, taip prasme, fondai deda pinigus. Jie nededa, bet nepasidarė kažkokios fundamentalios analizės. Jie deda į ateitį, jie deda 4, 5 ar 10 metų. Tai vat, yra žmonių, kurie... Ir dėl ko? Mes užsigabinam dažnai labai už istorijų, kurios turi kraštutinį kažkokį tai efektą, ar ne, rezultatą. Arba žiūri pralobo, arba viską prarado visus pinigus ten, pamiršo kietai diską, prisijungimą ir viskas nebegali prisijungti, reiškia, pralošė tiek. Nu, čia headline. Pizza, ta pati pizza, kiekvienais metais švenčiame, kiek žmogų kainavo pizza nusipirkti 2010 metais, ar ne, ten jau $100 milijonų. Tai mes užsikabinam už tokių istorijų, bet nepamatome galbūt povandeninių dalykų, kad dideli pinigai ateina į kriptovaliutas ir jie tenai liks. Retailas prieš investicinius. Čia labai geras pastebėjimas, nes iš tikrųjų instituciniai investuotojai, nu, jie žino daugiau. Taip, bet nebūtinai tai yra įrodymas, kad jie pilnai suvokia ir geriau supranta fundamentalius veiksnius ir apskritai, ar jie netgi žiūri tos fundamentalius veiksnius. Klausimas buvo, ar tai, nu, kiek ten tų žmonių dalyvauja. Tai manau nesumeluosiu, pasitikslinsiu, jeigu suklysiu, pasitaisysiu, 10 tūkstančių žmonių turi trečdalį bitkoinų. Taip, ne? Lietuvoje? Pasaulį. 10 tūkstančių. 10 tūkstančių pasaulio mastu yra niekas. Ar taip. Ar dalyvauja instituciniai investuotojai? Taip. Domisi? Taip. Vis labiau? Taip. Kodėl? Mat, jeigu aš matau, kad kažkas klaidingai ar neklaidingai mano, kad sklypas Pabradėje brangs dėl to, kad ten vystysis, nežinau, emigrantų industrija ir ten bus naujieji vasiukai. Man įdomu. Taip. Nesvarbu, ar tai bus, nebus, bet jeigu didžioji dalis visuomenės taip mano ir aš tą sklypą paimsiu, tai aš po metų tikiuosi parduosiu brangiau. Ir aš esu institucinis ir aš manau, kad yra fundamentalus veiksniai tam. Ne, ar aš tikiu? Ne, bet jeigu žmonės tiki, aš dalyvausiu tame. Ir taip, instituciniai investuotojai irgi ieško galimybės uždirbti ir aš galbūt apversiu teiginį aukštinkojom, pasakysiu, kad instituciniai investuotojai galbūt dažniausiai pasinaudoja mažiau finansiškai išprusiusios visuomenės, mažų žmonių, godumų, tokiais veiksmais, kurie yra banguojantis ir nukreipti. Tai. Trumpame periode be abejo gali jie uždirbti individualus asmenis. Bet ilgoje perspektyvoje institucinė investuotojai visą laiką uždirbs iš mažų, nes uždirbimas yra, aš uždirbiu, tai kažkas
praranda. Nėra taip, kad šita ekonomika, apie kurią mes kalbam, jinai sukuria kažkokią tai naudą, pridėtinę vertę ir mes ją dalinamės tarpusavyje. Grįžtame prie to pačio bitkoino, ar ne? Jisai, na, netenkino toks, koks buvo pirma pradės ir buvo pradėta ieškoti, kaip galima jį padaryti labiau naudingu. Ieškojama, kurį būtų galima panaudoti. Mokėjimuose jis netinka, nes jo vertė labai keičiasi labai stipriai. Apskritai, vat, kaip sakant, netgi mes matuojame, kaip gražą, ne bitkoinais, nes bitkoinų nevalgysi. Arba doleris, arba eurais, arba jenomis, arba juaniais, nes vis tiek reikia po to nueiti į realią ekonomiką ir... Kol kas. Kol kas. Nu, bet tas kol kas yra toks, ar ne? Ir mes nematuojame, vat, kiek aš uždirbsiu bitkoinais atlyginimą, mes tiek dar matuojame eurais. Nes bitkoinas neturi tos stabilios vertės. Ir vat, ta kripto ekonomika juda link to, prie ko mes esame pripratę. Nu, aš noriu to vieneto, kurio vertė būtų stabilesnė. Ir aš manau, galėtume pakalbėti ir apie vat, tą bandymą ieškoti kripto valiutose didesnio stabilumo ir naujo to vieneto stabilių valiutų atsiradimo. Stable coinų. Ir aš manau, kad šitoj vat vietoj jau darosi įdomu ne tik tais instituciniam investuotojams, bet darosi įdomu ir valstybėms, reguliuotoriams. Ir tai yra toje tame taške buvo pradėta žiūrėti labai rimtai. Nes iki to momento, tai buvo vaikų žaidimas, ar sakant, jeigu kažkas nori ten spekuliuoti, tai spekuliuokit. Nu, Dimitrijų, tu nesutinki, kad vaikų žaidimas buvo. Aš manau, kad paradigma keičiasi. Aš manau, kad jo, buvo eksperimentas. Tai prasidėjo kaip forumo idėja, kažko, reiškia, Satoshi Nakamoto. Jisai forume paskelbė, kad nori sukurti pinigus, nori sukurti, reiškia, naują principą, kaip būtų perrašymi tie pinigai. Ir tai prasidėjo kaip hobis, ar ne? Ir jisai virto tom, kum virto šiai dienai. Bet mes turime, sakau, man atrodo, šiai dienai galbūt net pati paradigma keičiasi, kad aišku, galbūt El Salvadoras nėra ta valstybė, kuri, iš kurios reikėtų imti pavyzdį, bet... Bet jie pabandė. Bet jie pabandė, ar ne? Ir šiaip tai tas įmas, kurį jie padarė, yra žiauriai drąsus. Aš niekada nebūčiau pagalvos, kad valstybė gali taip per vieną dieną ar ten per vieną mėnesį priimti statymą ir prilyginti bitkoiną doleriui. Nu, Latino Amerikos valstybės jos visos yra truputį lioko. Aišku. Bet aš dar noriu grįžti, Dimitrijau, prie taip. To, ką Marius sakė, aš irgi išgirdau du kartus žodį tikiu, vat, kur buvo kalbama apie. Ir aš vėlgi, ta prasme, grįžtu prie to paties. Aš turiu ant svarstyklių du dalykus. Aš turiu vieną investicinį instrumentą, kuris sako, žiūrėk, jeigu šitos akcijos price to earnings yra ten žemiau tiek ir tiek, taip. Yra gerai, viskas tvarkoja, fundamentinė analizė. Ir aš turiu kitą, kuris sako, tik kiek skaičium. Turi trendą žiūrėti. Turi 10 metų perspektyvą galvoti, ar ta įmonė, ar ta technologija, jinai bus tas underlying asset. Ar tai pakeis kažką tai, ką iš esmės, dėl ko tas pats Tesla taip ir būmina. Taip prasme, žiūrėkit, jeigu mes 95 metais investuotumėm į Amazoną, mes investuojame į knygyną, iš esmės, internetu. Taip. Šiai dienai knygynas tą 500 dolerių investiciją galite pasitikrinti būtų $500,000. 500. Morales. Ta prasme, $500,000, 500. Tai kas galėjo 95 metais pagalvoti, kad Jeffas Bezosas, kur visi turbūt matėm video, kur jo pirmas ofisas yra su nitruha apipaišytas, reiškia, sienos Amazon. Kas galėjo pagalvoti, kad jisai taps vienu turtingiausių pasaulio žmonių ir kad jo biznis bus išskeilintas į kitas technologijas, į kitas industrijas. Šiai dienai vieni iš didžiausių pasaulio svetainių, netgi ir mūsų svetainių, yra pakabinta ant Amazono, Amazon Web Services. Ir ta prasme, jeigu Amazonas užsilinktų rytoj, pusė interneto neveiktų tiesiog. Tai reikia žiūrėti perspektyvą ir, aišku, vis laik komandą ir vizionierių, ką jis nori iš to sukurti. Ok, iš to, ką aš girdėjau, ką aš galiu suprasti, kad iš tikrųjų reikia žiūrėti priekį, akivaizdu, kad čia yra ateitis, kurios dar niekas labai turbūt smarkiai negali prognozuoti. Kitas momentas, kad vis tiek jau šiai dienai mes pradam ieškoti stabilumo, nes volatility kerta per įvairias galimybės, kurias suteikia bitkoinas. Trečias momentas, kad yra vis dėlto taip, investuotojai ir dar tik palengva vystosi kitokių paslaugų rinką. Pakalbėjome apie bazinius dalykus, o po trumpos pertraukos pristatysiu naują temą, kad yra ne tik bitkoinas, yra dar ir kitos kriptovaliutos, kaip
šita rinka evoliucionuoja, kaip atsiranda naujos, kiek tai yra, ar tai yra konkurencija, dėl ko konkurencija ir panašiai. At Syntropy, we're using blockchain to bring the internet into the 21st century. Join us at syntropynet.com. Čia podcastas į pliusą kartu su mūsų partneriais Syntropy. Mes šiandien kalbame apie kriptovaliutas antrojoje laidos dalyje, apie tai, kokios skirtingos yra kriptovaliutos ir pamėginkime jas panalizuoti su mūsų laidos svečiais Dmitrijum ir Marium. Andriu, jeigu galima tik vieną repliką dėl volatilumo, o kuriam laikui įprastai, pavyzdžiui, tu investuoji pinigus į kažkokią tai akciją? Neribotam. Bet turiu meni, tai tu nedarai day tradingo? Ne. Nu, tu investuoji 5 metam, pavyzdžiui. Nu, tarkim, taip. Tai vat aš noriu pasakyti tokį dalyką ir galit pasitikrinti vat, mūsų žiūrovai. Nėra dar nei vieno atveju istorijoje per bitkoiną, kas įdėtų pinigus bent jau 4 metam, kas prarastų vertę. Mhm. Jeigu tu daytradini, tu tampi psichologinę auką kainų sviravimo va šito roller coasterio. Bet jeigu tu palaikai bent jau 4 metus, ar ne, nes 4 metus mes turim technologinį kiekvieną kartą šuolį, vadinamą halvingą, sumažė naujų bitkoino emisiją. Ir įprastai tai būna, tai sąlygoja tai, kad bitkoino kaina, na, auks, nes jų emisija mažės ir taip toliau. Tai va, okay. Su to volatilumu jisai mažėja. Kuo daugiau žmonių įsijungia į ekonomiką, To logiška, tarsi, kuo plečiasi, kuo didesnė plėtra masto ekonomija įsijungia. Taip. Gerai, apie kitas valiutas. Taip. Mariu, gal... Deja, turiu sureaguoti šitą Gerai. Argumentaciją. Gerai, mes, sakau, labai svarbi, ar ne? Faktai teisingi? Teisingi. Bet galima, ekonomiką mes naudojame tokia, ar yra selektyvus? Selection bias yra toks dalykas, ar ne? Ar Amazon buvo sėkminga įmonė ir jinai... jai pasisekė ir teisingai padarė. Taip. Ar buvo interneto bumo laikų įmonių, kurios žadėjo prekybą šuns maistų ir visą kitą ir buvo tūkstančiai tokių įmonių, kurios nieko pavirto? Taip. Ar bus vienaip ar kitaip? Aš nežinau. Mes turime vieną pavyzdį, taip, bet yra daug pavyzdžių pasaulyje ir mes turėtumėm apibendrinimus daryti iš daugelių faktų. Daugelis kriptovaliutų, ar ne? Tai nėra ne viena, tikrai yra daug ir kai kurios iš jų, na, tikrai nėra tokios sėkmingos kaip bitkoinas, eteris, net ir teteris po baudos ir visa kita. Ir daug buvo pabandymų net ir Lietuvoje vietinių per ICO boomą, kur žmonės, įmonės bandė leisti savo žetonus, kurios irgi yra kriptovaliutos savo esme ir jos pavirto niekuo. Nes arba jų idėjos buvo jau pačioj pradžioje nieko vertas, arba, sakant, nesirado to tikėjimo, nors ir nebuvo fundamentalios idėjos, ir jos nenuskrido. Čia vat irgi geras klausimas buvo, kuriam laikotarpiu, ar ne, investuoja žmogus. Tai gal vizualiai, sakyčiau, čia toks yra kaip vos ne surfingavimas, ar tu plauki kaip tanklaivis. Matai, kyla banga. Jeigu esi surfinguotojas, gali pačiuošti. Žinai, kad galbūt, negalbūt, tikrai lūšta banga ir jeigu ant tavęs, tai gali ir sulaužyti stuburą. Bet tu gali pačiuošti. Jeigu laiku sustosi. Nu, jeigu esi tanklaivis, tai tu bangų negaudai, nes nu, jos nieko nereiškia ilgoje periode. Tu žiūri, sakai, į kurią pusę srovė yra patogesnė ir bandai ten nuplaukti. Tai vat kokio tipo investuotojas esi... Bet mes vėl kalbam apie investicinį instrumentą, ar ne? Taip. Visas šitas yra apie tuos bandymus, kurie buvo ant to pavažiuoti. Dmitrijau, kodėl vat subirėjo nemažai koinų? Todėl, kad... Kaip vat paaiškinti tą fail? Kai vėlgi, aš matai, grįžtu turbūt prie to tradicinio modelio, na, kai mes žiūrim, kodėl įmonės birėjo, įmonės žlunga, ar ne? Na... pasimeta konkurenciniai rinkoje, netitinka jos produktas besikeičiančios vartotojų noro, ar ne? Vat mes turim dabar, tarkim, GameStop'ą, nu, kuris, aišku, yra iššokęs dėl įvairių priežasčių, bet šiaip tai, vėlgi, fundamentiškai, jo biznis modelis yra visiškai flawed, ar ne? Hebra visus kompiuterinius žaidimus pradeda pirkti softe, o ne eina į brick and mortar parduotuvės. Bet čia yra paaiškinimas. Kaip aiškint kriptą? Man, GameStop'as tai man iš vis tiesiog yra trolinimas iš pasaulio. Taip, taip, aš sakau, aš į tai net... Dėl ko daug feilina, dėl ko daug sužlunga, dėl godumo. Jeigu mes pamatome, kad yra technologija, kuri
apie kurias šneka žiniasklaida, jeigu mes matome, kaip kainos fluktuacijos atsiranda, pakyla ir nukrenta, ir mes norim būti, norim galbūt užsidirbti pinigų, mes įviniojame į blockchain'o rūbą kažkokią tai idėją, kuri yra visiškai šnipštas, ir parduodame žmonėms, kurie laukia kito bitcoino retyrimo. Deja, 2017 ir 2018 metai tai ir parodė. Principe, tai yra skamas. Skamas. Ir nuo ko aš ir pradėjau, ar ne? Kai 2012-2013 metais mes važinėdavom konferencijas, ten būdavo žmonės, kurie daro tai dėl technologijos, dėl kažkokių ten paskatų, kurios na, nutaikytos į ateitį, ne? O kai atėjo 17-18 metai, mes pamatėm, ir aš iš savo patirties labai daug pamačiau, kad žmonės tai daro vien tik tais dėl to, kad praloptų. Ir tu gali įvinioti bet kokią idėją į rūbą ten blockchain'o, ar artificial intelligence, ar machine learning, ar NFT, bet jeigu fundamentaliai tavo pradas yra nusipirkti Porsche už tos pinigus, o nesukurti produktą, tai sužlunga. Bet čia ne problema technologija, čia problema žmonių. Tai kaip ankstyvojai, sakykime, ankstesniai iteracijai finansų rinkos buvo piramidės. Taip. Tai dabar tiesiog yra įviniojamas... Naujas rūbas. Naujas rūbas. Marijau, norėčiau. Aš apie tokius labiau fundamentalius dar noriu pakalbėti veiksnius. Mes vis tiek apie kalbėdami kriptovaliutas galėtumėm išmokti, žiūrėdami ir į normalius ar standartizuotus finansus. Kaip apskritai atsiranda kaina daikto, paslaugos ar finansinio turto, tokį kaip mes suprantam, akcijos. Nėra taip, kaip vadovėlė, kai yra pasiūla, paklausa ir ten kažkas susikerta, nusistato tą kainą. Reikia tai kainai nusistatyti rinkoje labai daug dalyvių. Turi būti platforma, jinai vadinasi, nežinau, Nasdaqas, ar ne, kur prekiaujam. Ar ne. Kaip ta prekyba vyksta? Tai Jonas parduodama ryte perka? Ne. Yra vieni rinkos dalyviai, kurie yra pasirengę visą laiką pirkti, kiti pasirengę visą laiką parduoti ir jie turi tam tokius balansus, yra angliškai market makeriai, jie rinkos sudarytojai. Reikalingi kitokie instrumentai, išvestiniai instrumentai, finansiniai derivatyvai, kurie užtikrina, kad jeigu kaina nukrypsta nuo balanso, atsiranda arbitražo galimybė ir tie, kurie nori iš to uždirbti, naudoja instrumentus ir taip gražina kainą į ten, kur jinai turėtų būti pagal fundamentalius reiškinius. Tai viso to reikia, norint, kad atsirastų kaina. Atsiranda nauja valiuta. Atsiranda kokia nors nauja valiuta. Kas užtikrins tavat visą prekybą? Iš kur atsiras rinkos dalyviai, kurie vat, ar yra išvestiniai vertybiniai popieriai, kurie užtikrina, kad yra galimybė užimti poziciją, kad kris? Mhm. Ar galiu šortselinti naują valiutą? Norint šortselinti, turi būti kita pusė, kuri sutinka įmanį su manimi įeiti tokį kontraktą. Tai reikia, kad jinai dar dalyvautų. Nes atsirado, kai atsiranda nauja valiuta, ką tu gali dabar tik padaryti, gali tik pirkti. O jeigu aš iš karto manau, kad čia yra šlamštas, ką man daryti? Kaip man užimti kitą poziciją? Taip. Negaliu, nes nėra rinkos. Bet ką aš noriu patikslinti, kad visi šitie įrankiai, apie kuriuos tu kalbėjai, jie formavosi kiek laiko? Daug. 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 Rinka... Ir jau, kaip ir minėjau, yra labai stipriai besiformuojanti šitą rinką. Ir mes artėjame galbūt prie šitą žodis nekenčio, bet yra branda, prie kripto rinkos brandos artėjame. Nes atsiranda jau beveik tokia pseudo reglamentuota rinka, o galbūt net greitų metų ir stipriai reglamentuota. O kas reglamentuoja? Tuo, ko užsiema dabar Dmitrijus, šiuo metu yra nereglamentuota. Europos Sąjunga sako, norėsi keisti vienus žetonus į kitus, reikės kapitalo ir bus standartai. Šiuo metu yra padėtas toksai reguliacinis tekstas ant stalo ir mes dar nenusprendėm, bet turbūt sakyčiau, kad taip ir bus. O tai, Dimitrijau, čia nėra tai, kad bėgot iš narvo į decentralizaciją, atbėgot ir dabar vėl pradeda po truputėlį atsiranda reguliatorius. Vėl didysis brolis. Aš manau, kad tai yra neišvengiama, vat būtent dėl brandos dalykų. O kodėl tai neišvengiama? Todėl, kad viskas prasidėjo nuo to pačio elemento, kaip išjungti bad actors, kaip išjungti teroristus, nusikaltelius, kad jie nesinaudotų. O kodėl jūs negalėjo to padaryti? Kodėl mūsų reikia? Mes čia save kaip, atsitinkai, kaip Lietuvos bank. Čia yra kiekvienos įmonės apsisprendimų dalykas, mes to darom.
aš kalbu ne apie, asmenišką ar apie įmonę. Kodėl rinka pati to neįsprendžia? Kodėl reikia, kad išėtų iš šono valstybė, reguliatorius, su sakant? Ne, nes čia yra tarsi grįžimas į ankstesnę iteraciją, į ankstesnę stadiją. Bet pažiūrėkit, internetas lygiai taip pat vystosi, ar ne? Kai atsiranda technologija, atsiranda internetas, kas pirmieji pradeda naudotis tom nusikaltėliai? Nu, ne pirmieji, bet vieni pirmųjų ten 95, 6, 7. Ne, pirma karinė pramonė. Karinė pramonė, bet čia jau intranetas dar buvo, ar ne, labai jau kompaktiškas ryšys, bet iš esmės... Pradžių mokslininkai, po to karinė pramonė, po to į porno pereina, tada tik ateina prie... Porno dažniausiai būna pionieriai, bet... Bet dėja nusikaltėliai irgi naudojasi technologiją. Ir mums atsiranda pareiga ir moralinė, ir dabar jau ir iš reguliuotojos pusės mus nereguliuoja Lietuvos bankas, bet mūsų reguliuoja FNTT, kad mes turime identifikuoti transakcijas ir numatyti rizikas. Tai jau tas reguliavimas jis yra atėjęs į tokias įmonės kaip mūsų. Tai žiūrėkite, tai aš taip suprantu, kad nieko mes čia labai... Po žydrų dangum nieko naujo nėra. Yra revoliucinė idėja. Pradžiai ją palaiko vizionieriai, matematikai ir mąstytojai. Tada ateina spekuliantai, tada ateina bandiugos, tada ateina rinka pradeda bręsti ir atsiranda daug, ir noras turėti stable coiną, ir tada ateina reguliatorius. Ir tada stable coinas tampa doleriu. Ne, tiesa. Ne. Okay. Nėra taip blogai. Aš tik sakau, kad tai yra valgom savo uodegą. Ne, aš išgirdau, kad būtume apsisuksim ratu ir grįšim prie to pačio taško. Taip, taip. Ne. Ne. Okay. Ne. Idėja yra gera ir graži. Marius Jurgilas, galite užrašyti. Gera ir graži, bet o tai kaip įgyvendinsim ir vat, kaip išvengti tų vat, blogų dalykų? Kad godumas nenugalėtų ir kad žmonės, nors ir godus, po to nesigailėtų ir atsigręžtų, o tai ką jūs padarėt, kodėl manęs neapsaugojot. Tai tu godus buvai. Nu taip, bet valstybėgi turi mane apsaugoti. 1994 metai. Kodėl jūs leidot man pirkti EBSV išleistas skolint pinigų? Aš galvojau, kad čia yra fair game. Čia visi mes vienodom sąlygom dalyvaujam. Minėjau, 10 tūkstančių turi trečdalį ownershipą. Taigi gal galima čia truputėlį gudriau? Taip, yra gudresnių už gudrius. Ir finansų rinkose mes nuo to apsaugom. Sakom, tu negali manipuliuoti rinką. Yra begalės sluoksnių reglamentavimo, kuris sako, į finansų rinką paprastas žmogus neįžaisti, jeigu galvos, kad jį išdurs. Profai. Ar profai, ar akcininkas. Nu, kažkas, kas žino geriau. Jo. Nuo to reikia saugoti, nes kitaip rinkos neveiks. O čia kol kas veikia, nes godumas. Bet jeigu tos vat, nebus išspręsta, tai šita rinka užsidarys. Kaip minėjau, pasaulinius reguliatorius ir centrinius bankus labai stipriai sudomino tą mintis, kad galima sukurti tą stable coiną. Apskritai, apie ką yra stable coinas ir kodėl jis mums įdomus. Nes mes viską matuojame pinigais ir norime, kad būtų kažkoksai vienetas ekonomikai, kurio vertė yra stabili. Ar tai doleris, ar euras. Kas užtikrina tą stabilumą? Šiuo metu dėdės ir tėtos sėdintis Frankfurte eurozonos kontekste, jie ten surėmė pečius ir galvas ir sako, žinai, reikia daryti tą ir tą, kad infliacija būtų mažiau negu, nu dabar nebe mažiau, o aplinkui 2%. Tai mes tikime dėdėm ir tėtomis. Nes neturim kuo daugiau tikėti, o kokia tai alternatyva? Atėjo alternatyvi idėja ir sako, žiūrėkit, mes galime suprogramuoti ir užrakinti tuo kriptologiniu būdu, kurį ką tik aptarėm, mechanizmą, kuris automatiškai užtikrins, kad šito vieneto vertė, kaip sutarsim, nuvertėja 2%, ar yra stabili, ir tą mes galime įgyvendinti programiškai. Matysime, kad to vieneto vertė nuvertėja kitų daiktų atžvilgių, automatiškai pradėsim supirkinėti ir mažinti jūsų voletose esantų žetonų kiekį. Matysim, kad vertė didėja, nes ekonomika auga, o neužtenka pinigų cirkuliacijai šitų vienetų, pradėsim juos išleisti. Taip. Automatiškai. Skamba kaip centrinis bankas. Taip. Taip. Netgi centrinio banko, ar ne? Tai šito vietoj pasidarė labai įdomu. Bet tai nepaneigia mano minties, kad mes valgom savo uodegą. Ar paneigia, Dimitrijau? O dabar ir Marius gražiai išdėlioja viską. Vienas momentas, ar ne? Tai tas, vat, norim išmesti tarpininką, tebegalioja.
Nes nu, tarpininkų niekas nekenčia. Nu, jie nekuria jokios vertės. Jie, sakant, kodėl negali šaldytuvas bendrauti tiesiogiai su pieno gamintoju ir apsikeisti vertę? Mes kalbame būtent apie dalykus, kurių kol kas dar nėra, bet jie nėra įgalinti, jeigu mes ir toliau laikysimės tokių pačių finansų principų, kad reikia tuo tarpininko. Ta. Bet jeigu mes išspręsime šitą ir atsiras skaitmeniniai pinigai ir galėsime dalyvauti tiesioginiuose mainuose, nes mes pasitikėme tuo skaitmeniniu vienetu, bet tarpininko ir centralizuoto įrašo, atsirakina labai didelę naują ekonomiką. Bet tada, kaip ir Dimitrijus sakė, reikia išnaikinti bad actors. Ir kuo greičiau, to geriau. Taip? Jo, bet iš esmės civilizacija juda link to. Mes turime priemonės jau tos bad actors identifikuoti ir pamatyti, bet aišku, vis tiek atsiranda visą laiką naujų inovacijų ir naujų pranašų, kurie sakys, kad yra kitaip ir kad reikia investuoti į jų idėją ar jų ten kažkokį tai kriptovaliutą ar protokolą ar panašiai. Bet atsakant į jūsų klausimą dėl kad mes valgom savo uodegą, tai mes turime įmonę, kuri kūrė produktą, bet iš esmės ekosistema jinai gali gyvoti ir be tokio produkto kaip mūsų. Mhm. Tik tais mes padarom tai patogiau, aiškiau, integruojame įmonės, kad jom nereikėtų žaistis biržoje, ar ne, perkant, parduodant tas kriptovaliutas. Bet iš esmės, ką Marius ir sakė, ateityje šalitųjai pirks pieną patys. Ir Tesla galės užsipilti, nu, ne kūro, bet užsikrauti savo akumuliatorius tiesiogiai su kriptovaliutom. Ar ne, su tokenomika, sakykime. Tai va čia ir yra fundamentaliai ateitis šitos technologijos 5-10 metų perspektyvą. Na, apie tai manau, kad mes dar tikrai kalbėsim ir tokenomika, ir kitas šiek tiek sudėtingesnės temas. Aš manau, kad šiandien mes tokią įžangą padarėm. Prieš atsisveikindamas aš dar norėčiau vieno paprasto klausimo. Kai mes kalbam apie skirtingas kriptovaliutas, ar tai būtų Ethereum, ar tai būtų... yra viena labai jokinga valiuta. Ir kuri, aš galvoju, ar jinai nedaro daugiau žalos, nes tai yra cirkas. Nu, aš apie Dogecoiną kalbu, ne? Aš kalbėjau jūs apie Amerikos dolerį. Ta buvo tas pauzė tokia, čia šitas nevlogas. Ne, nu, bet apie tą fainą šuniuką, reiškia, Šyba. Kas čia? Šyba ar Dogecoinas? A čia skirtingi? Čia skirtingi dalykai. Bet jie būtų jokingi? Abudu jokingi. Tai Šyba buvo sukurtas kaip koinas, kaip kad trolint Dogecoiną. Dogecoinas buvo sukurtas tiesiog kurėjo, kuris vakare po vakarėlio ar ryte po vakarėlio sugalvojo sukurti kriptovaliutą ir ten per valandas tą paleidė. Abudu geri. Gerai, bet vat, gerai, ką endorsino Maskas? Dogecoiną. Ok. Ir to pakanka, kad, jis, kad šita valiuta taptų staiga viskas. Puiku. Vat užteko vieną dalyko. Ant kiek netvari sistema yra tada? Aš dedu jas vieną lentyną su GameStop. Okay. Tai nereikia to racionalizuoti. Čia yra power of the mass. Žmonės tiesiog žvengia iš to. Žmonės iš to žvengia, bet sukasi milijardai. Taip. Jeigu mes gyvename tokiam ekonomikoje, kur dauguma nulėmė, pavyzdžiui, ar Marius yra geras žmogus? Vat jeigu kažkas pasakys, kad blogas, ir masė žmonių sakys, blogas. Nu, tai jūs apie Facebook. Cancel, tai yra Facebook. Cancel, Facebook'as tai vadinasi. Cancel Marius, nes, nu, De. Jo. Bet rytoj tam jie kitur nubėgs. Po to kitur nubėgs. Ir čia jau, jo, sistema tampa labai nebestabili, jeigu viską nulėmė masė žmonių, kurie tiesiog bėgioja paskui paskutinę antraštą. Nu, instituciniam čia turėtų būti, pradėti vieną turbūt, nuo masių galios iš karto tiksėti, nes tai jie nebesupranta, kaip tą suvaldyti. Ir taip, ir ne. Kodėl? Jeigu tu gali kažkiek nuspėti ir matyti, kad čia iš tikrųjų yra masė žmonių ir turi didelę kišenę ir gali tą poziciją išlaikyti, kur dabar masė žmonių ir šiuo metu subėgo, bet tu žinai, kad vis tiek kažkada atsitrauks. Taip. Tai gali iš to uždirbti. Aš tai manau, kad investiciniai fondai ar ten venture capital fondai seniai jau plaukė tanklaivių. Ta prasme, ten dideli fondai yra sudėję ir tą pačią kriptovaliutą ir tas pačias įmonės, kurios visto technologijas ar protokolus. Mm. Mes šnekame ne apie tai, kad tai yra gerai ar blogai. Tai vyksta ir mes tiesiog turime su to susitaikyti. Čia Robin Hoodo ar stimulo čekių nauja karta ir jinai ateina ir jinai tiesiog įmeta pinigus, nes tie pinigai nieko nekainuoja jiems. Mm.
Dmitrijus uždavė klausimą, taip, čia tarp mūsų sako, ar mes atsakėm bent į vieną klausimą. Iš tikrųjų geras klausimas, turbūt klausimas jums, žiūrovai, ar kažkas pasidarė aiškiau. Man asmeniškai pasidarė, va tiek, šiek tiek aiškiau. Bet tai yra gera žinia, todėl, kad tai ne pirmas ir ne paskutinis. Tikrai, tai yra pirmas, bet tikrai ne paskutinis mūsų podcastas į pliusą apie kriptovaliutas. Po 2 savaičių mes vėl kalbėsime apie tai, kas vyksta akcijų rinkoje. Po mėnesio mes vėl grįšime ir pabandysime atsispirti nuo to, apie ką mes kalbėjom šiandien, galbūt jau su kitais svečiais ir truputėlį praplėsti. Praplėsti ir tęsti šitą pokalbį, kad kol ir aš suprasiu, ir jums bus aiškiau, o kai tai įvyks, gal jau čia bus nauja iteracija mūsų Bitcoinų. Ačiū Dmitrijau, ačiū Mario už skirtą laiką. Kad tai buvo podcastas į pliusą, Laisvės TV pinigų kanalas. Dar kada primenu, žiūrėkit, subscribinkit, prenumeruokit mūsų kanalą, žiūrėkit mūsų kitas laidas ir likite su Laisvės televizija. Ačiū už dėmesį.